Юлия, atsimeni save 12 klasėj? Ne. Ne? Neatsimenu. Nes sakyk 9, tik baigiau. Nes nevau. Tu senai taip juokiesi, man taip juokinga. Mažiukai, baig. Ką baig, aš žinai, kaip tavęs pasilgau. Aš tavęs irgi. Kada tu grįžti? Kada grįžtų? Jums įsibodytų į savo Islandiją įsidėt. Žinau, kai būčiau dabar prieš tave, tai... Išbučiuotų mane visą. Kaip visada, atsimeni tą pozą mūsų mėgstamiausią. Tokia... Nerealiai, nerealiai. Ten kaip triušiukai varėm, prisimeni tą greituką, kur darėm. Baik, mano draugai čia. Pasilgau. Nu ką, tu ką, draugai, ką, draugai? Pastoji prie draugų išsikalinėjai. Nu gerai, aš naisiu palauk, iš kur pakalbėt. Ir, o ką, kur tada buvo namie? Aš namie, nu ką tik išsiprausiau po dušu ir... Nu baik, mažiai. Tik, prašau, tik saugok savo tą krūtinę, gerai? Niekam jos neduok. Ne, tu išprotėjęs ar ką? Kas čia šneka? Ką? Girdi kažką šneka? Tai su ko tu esi? Ne, kas čia yra? Alio? Mažiai, kas čia, su kam tu duoti tą ragelį? Palauk, Julija, tai čia pas tave kažkas yra. Su ko tu esi, ką? Aš viena, tu nusišneki, tai pas tave ten tavo draugelį, tai minėra gelį. Ką tu čia dabar pezi, aš vienas esu visiškai. Nu ką vienas, sakysiu draugelis, alio. Kas ten yra? Tu, naik nuo tų draugų, nunervuoji mane. Alio. Alio. Kas tu esi toks? O kas tu? Kas tu esi, iš kur tu čia atsiradai? Julija, tu jeigu prikolini, tai prikolini. Aš neprikolinu, čia pas tave šneka, ką tu čia nusišneki. Nu, aš nenoriu šnekėti su tavo draugais, aš noriu su tavim šnekėti. Pala, kas čia toks yra? Kas čia toks? Jonai... Julia. Nenusišnekėk, aš tau sakau dar kartą. Žinok, susipiksim, palauk, pasiklaus, kas čia per pienis toks yra? Kas čia toks kalba? Puškino žaliom akim. Puškino tu žaliom akim. Jeigu tu prie mano moters bent per juodą nago centimetrą prisertinsi, aš ne tik kiaušus tavo šrausiu, bet ir per radiją paskambinsiu. FM. Labas. Labas. Audrius. Nu labas. Ne, aš beveik Audrius Šonės, Audrius. Audrius jau peršyko. Nu jau, rolka neršusk. Neteisus aš reiškia, ne? Neteisus. Tai kas čia, gerai, čia taip klausotės, ar kaip, nesakė, neužregistravo jūs? Mes susipažinėjau su radistų bairiais. Nu bet, ai, susipažinė. Bet tai šiandien buvo biškai, kitai, matai, Julija pas mus. O taip? Patiko vyrai, ne? O kurgi ne? Nu va taip, todėl mes ir pasikvietėm. Klausykit, perduok linkėjimą Audriui ir čia Agnė užregistravo, tai ačiū jums, iki. Taip ir galvojam, iki. Ačiū. Taip, žinokit, mes be kažkaip... O nors vienas išsiauklės, ačiū pasakė. Čiau, hebrytė. Sveiki. Iki, šaunuoliai. Linksma, hebra. Duok paklausyti. O gerai, kur duodi čia, dragelį? Paklausyti. Duok aš pašneikės. Julija jau tavęs atvažiuos paimti. Jos atvažiuos pasimti, jos... Ir tave išsiveš. Kaip rytė man pamajačins. Čia tas Linas, turbūt, ne? Čia buvo Linas. O Linas tiesa neperskamino? Vat nežinau. Kiam būt buvo du missing, dabar kiam trys, tai greičiausiai nekėliau ragelio. Linai saurė. Juličką užimta. Valipačka. Nu, ką veikiam? Ką veikiam? Atsisveikint norim su tavim. Tai sakyk kažką. Sudie, mano Julija. Aš dirbu Zip FM.